ką apšilinėjau ir jaučia tų kalnų vėlė kiek. Kažkaip nesuprantu, kaip man čia juos eina dar. Gal nesimato per kamerą, bet nu taip jau atvažiuojant čia matęs, kad galinga. Tai pirms kart smagiai pravažiuoti svarbiausia. Verkt neverksiu gal daug, bet sunki ši savaitė buvo. Tokių skausmėlių fizinių, nugaros. Bet ačiū savo kūnui, kad atsigavo. Bent jau tiek, kiek galėtų dalyvauti šiose varžybose, nes labai norėjau sudalyvauti iš tikrųjų ištyti. Pabandyti, kas čia vyks, kas čia kaip. Sakė, 1000 sukilimo bus, tai rimta. Nebuvo ganėtinai ruoštasi tam, tai žiūrėsim. Tikiuosi pasijungsiu darbo koją šiandieną ir varysim. Bandau čia pramušinėti kojas. Aukštas šiandien buvo paėmas labai. Tai gerai uždaužys ir varysime. Susitraukė, skaičiuojame iki 10 ir važiuojam. Tai 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, startus! 85 kilometrai, 85 kilometrai. Ir sveiki visi, labas. Tai kaip ir žadėjau, ištytis gravelonas. Įdomi labai varžyba. Tikrai labai norėjau sudalyvauti, kad ir kaip ir minėjau, nesisekė visą savaitę, treniruočių nebuvo, skausmai nugaros, bet pavyko. Labai džiaugiuosi, kad pavyko. Ir startuojam. Tai mūsų laukia 85 kilometrai ir viso net 1100 sukilimo. Tai kaip čia man seksis, matysime eigoje. Nu, startuoju, stengiuosi laikytis labiau priekio, kaip ir praeitose gravel varžybose. Prieki visada yra saugiau ir labiau gali dalyvauti varžybose, jeigu kažkokios techniškos vietos pristabdytų visus. Na, bet priekyje reikia palaikyti gan nemažai vatų važiuojant, kaip matome, 300 su viršum tenka laikyti ir bus ir dar daugiau. Tai tikrai nelengva išlaikyti priekinę poziciją, bet tikslas buvo maždaug iki posūkio ir davažiuoti taip, kadangi už posūkio vėl ten smėlis, kalnai, tai norėjosi laikyti su pirma grupė ir neatsilikti, tai bandome taip ir važiuoti priekyje. Oras tą dieną tikrai lepino mus, nurimo vėjas, kuris buvo visos savaitės dviratininkų priešas tikriausiai. Jeigu žiūrėjot Tour of Lithuania, tai matėt, kokie vėjai buvo visą savaitę. Ir pagaliau jis šeštadienį varžybų dieną nurimo ir pakilo temperatūra ir oras tikrai nusisekęs. Dviračio komplektacija niekom nepasikeitė, padangos tos pačios, gale Conti Speed. Terra Speedas Kem 5 pločio, prieki Švalbė G1R Kem 5 taip pat pločio ir supučiau į abi po 1.8, tai šiek tiek daugiau įpučiau, kad palaikyti greitį. Bet vis tiek ne vieną kartą siekiau akmenis su ratlankiu, tai gal reikėtų net ir daugiau pūsti. Na ir čia prasideda jau tikrasis vištytis gravel. Nepavyko pirmam atvažiuoti į tą posūkį. Ir pažiūrėsim, kiek man tai kainuos. Žinoma, aišku, didžiausia kaina dažniausiai būna, tai atsilikimas nuo pagrindinės grupės, kadangi mūsų tikslas dažniausiai varžybose laikytis šiuo metu su pirmąja grupė. Na ir pirmieji tie kalniukai tikrai tokie aštrus, jaučiasi, gerai per kojas, nemažai vatų reikia įdėti, kad įvažiuoti. Ir aišku, visi čia dar šviežus ir aktyvus. Gruntas taip pat labai buvo palaidas dauguma vietų, tai minant į kalną netgi kartais prasisukdavo galinis ratas. Reik važiuoti per smėlį. Sergej. Na ir turime tą pirmąją klaidą, užstringam šitoje smėliadėžėje, priekis gan stipriai nuvažiuoja į priekį, dar kalnas.
Tai vytis reikia, bet tikrai turi pagalvoti apie visus tos kalnus ir neįsitaškyti besivydamas. Čia ne lygumos, čia greitai pasivyti gali kainuoti daug degtukų sudegintų. Na, smėlis šį sezoną tikrai daugam pakiša koją ir kaip matėme mano Druska Gravel varžybose, pirmą dieną netaip pavyko pralėkti pro smėlį, tai teko vytis grupę pirmąją ir gan gerai pasideginti. Antrą dieną pavyko pravažiuoti pro smėlį ir laikiausi su pirmąja grupe gan ilgai ir nereikėjo tiek susideginti. Tai čia tikrai kartais loterija yra, kaip tu sėkmingai pravažiuosi segmentą ir ar tu liksi lyderių grupėje ar iškrisi. Tai manau dėl to ir buvo pačioje pradžioje ganėtinai stipriai startuota, priekis laikė daug vatų ir bandė visi atvažiuoti pirmieji į šitą posūkį. Na, o čia matome tokį jau kalną, kur net kiti gravelistai nulipa nuo dviračių, nebeįvažiuoja į kalną, praslysta galinis ratas ir tenka neštis dviratį į kalną. Man čia kažkaip nesudarė jokių problemų, gal kad turiu patirties šiek tiek iš MTB. Aišku, pas kitus nėra MTB kasetės gale, kas tikrai sukelia, manau, didelį pasipriešinimą minti į kalną ir tenka nulipti nuo dviračio. Pas mane yra 12 žvaigždžių kasetė MTB, tai viskas čia labai man gerai. Priekyje naudojau standartinę savo žvaigždę, 44 dantų, turėjau ir mažesnę žvaigždę, tai gal ir būtų jinai man pagelbėjus šiek tiek pataupyti kojas, gal būtų lengviau šiek tiek į kalnus minti ir taip toliau, bet manau Kem 4 irgi buvo visai gerai. Šiandieną dar kas pas mane naujo, tai naudojau vandens kuprinę hidropeką, labai šiaip patiko, patogu, tiek kad kameros kampas šiek tiek netoks dabar, kadangi pirmą kartą naudoju šį inventorių, tai kamera šiek tiek per žemai gavosi ir karts nuo karto šlangikė matysis kameroje, tai atsiprašau dėl šių vaizdo nesklandumų, bet tikiuosi jie daug labai nepamaišys pamatyti, kaip vyksta šios varžybos išsyti gravelone. Ir susidarinėjau jau po biškį grupelę, atsirinkom, kas važiuoja kokiu greičiu ir bandysim jau šiek tiek darbuotis tikriausiai. Nestum, kur jūs mane stumat? Na, čia pasijutau tikrai nematomas. Kadangi daug sukilimų, tai daug ir nusileidimų. Kiekvienas pakilimas, paskui nusileidimas. Bet kiekviename pakilime ir nusileidime yra daugybė palaido tokio vat grunto ir įvairaus dydžio akmenų, kas tikrai padidina adrenalino lygį leidžiantis ir stengiasi jų išvengti, bet jie skraido tiesiog tarp ratų ir daužosi, tai bet susitvarkė, padangos, ratlankiai susitvarkė su viskuom, viskas tobulai, jokių prakolų. Tai patenkinta savo techniką. Na ir čia išeina į priekį jau Druska Gravel matytas Bernatonio jaunuolis Arnas Namajūnas. Dabar ir pasidomėjau, koks vardas, kokia pavardė. Ir vėl jis išeina į priekį, atsuka gerai čia, visus pajungia į darbą. Čia vėl prasilėkėm gerai. Bet paskui lyg mačiau, kad kažkoks akmuo dėjo galinį ratą ir stabtelėjo tikrintis, kas atsitiko ir pas mums grupelėje jo nebebuvo. Tie pirmieji kilometrai tikrai buvo intensyvus ir tas intensyvumas laikėsi gan ilgą laiką. Pajutau, kad visai gerai važiuojasi man šiandieną ir į tos kalnus gerai važiuojasi ir grupiai gerai važiuojasi ir į priekį išeinu padirbti irgi viskas kaip ir buvo gerai ir tobulai. Tai nesitikėjau, kad taip gerai seksis po tokios sunkesnios savaitės, tai labai smagu, kad galėjau dalyvauti konkurencingai tuose varžybose ir mėgautis šią trasą, o ne kentėti ir laukti finišo. Na ir dar viena statesnė įkalnė, matote, kaip sunkiai iš tikrųjų kitiems sekasi ją kilti, pats irgi tikrai turiu pavairuoti vairą, akmuo kokie dydžio guli, tai įdomios tos įkalnės buvo, įdomus nusileidimai ir buvo trasoje palaikymo, štai matome varpeliai,
Šitie palaikytojai net gal 5 vietose buvo sutikti, tai ačiū už palaikymą. Vištytis Gravel tikrai ganėtinai kalnuotos varžybos ir prie tokių kalnuotų varžybų pavyko pasiekti 30 km/h vidutinį greitį. Tikrai patenkintas šio greičiu, pavyko greitai važiuoti šiose varžybose. Priekyje matome Giedrius Čenkus, Gravelio gubernatorius Lietuvoje. Tai smagu kartu minti su tokiais žmonėm. Sunku matėsi buvo iš veido jam šiuose varžybose, bet tikrai ir lengva nebuvo niekam čia. Tai slysta vairas iš dešinės rankos, spėjau pagauti už drobaro ir nuvažiuoju žuolę, grįžtu į trasą sėkmingai. Supratau, kad nuo šio laikysiu vairą stipriai. Kelis kartus net pasitaikė taip, kad bando išmušti vairą iš rankų, tai tikrai reikėjo laikyti šiuose varžybose vairą daug stipriau negu praeitose varžybose Gravelio. Ir 20 km trasos ir matome kairėje Voltas Aurimas Norgėla. Tai kodėl jį noriu paminėti? Todėl, kad ganėtinai daug prisidėjo prie darbo važiuoti šioje trasoje. Rodė didelę iniciatyvą, Vytis, sekančią grupę ir tikrai labai daug dirbo priekyje. Ko nepasakyčiau apie kitus dalyvius iš šios grupės, dažniausiai praleisdavo laiką ant rato ir daugiausiai taip, aktyviausias buvo Aurimas Norgėla šioje grupėje. Gal čia per video ir neperteiksiu, kiek Aurimas priekyje važiavo ir ganėtinai stipriai dirbo, bet tikrai darbą atliko, gaila, kad pasitraukė jis kažkur 50 ar 60 kilometrą iš mūsų grupės, tai tikriausiai persidirbo, nes tikrai daug jėgų įdėta buvo čia pradžioje pusę trasos. Tai kitą kartą gal mums pavyks labiau susidirbti ir daugiau pasijungs iš grupės narių, tai tikrai galėtume daug greičiau judėti ir prisivyti, kad ir priekį esančias grupės. Šiame regione tikrai labai gražus vaizdai, kaip sakė, bet nebuvo laiko pasigrožėti jais, tik vienoje vietoje atkreipiau dėmesį, kaip yra gražu. Čia matome taip pat iš Volto sportininką po griūties, važiavo irgi kartu su mumis grupėje, visas murzinas, visas dulkinas, alkūnės, kelienai kruvini ir varo toliau be žodžių, be nieko, sukandęs dantis. Čia yra nusiteikimas. Vištytis tikrai, manau, tai neeilinės varžybos. Lyginant su kitomis varžybomis, tai varžybos ne paprastais gravelio keliais, tai keliai savotiškai kitokie, su birių gruntu, su stačiom įkalnėm. Tikrai pasijuto kažkaip kitaip viskas, tai reikia čia ir valdymo, dviračio įgūdžių, ir ištvermės, ir jėgos, ir nusiteikimo, ir valios, tikrai nemažai. Na, bet pasiekėm ir tų paprastesnių tokių gravelio kelių, tai čia vidurys trasos, va, toks šiek tiek paprastesni tie keliukai, ne tiek daug gal įkalnių, bet paskui vėl jos prasideda antroje trasos dalyje. Vėl matome, Aurimas Norgėla darbuojasi priekyje, kaip ir minėjau, tikrai nemažai ten praleido laiko. Ir čia mes sutinkam Hiltus, nikeliuotas špikis. Tai kaip supratau, iškrito iš grupės jisai ir prisijungs dabar prie mūsų grupės. Ir atsiranda dar vienas darbininkas pas mumis grupėje. Dažnai važiavo taip pat priekyje, ypatingai ant asfalto ruožų labai gerai pravedė. Tai pagreitėjom šiek tiek čia jį sutikę. Ir čia posūkio šiek tiek neišlaužė, daug smėlio buvo. Viskas po kol kas eina kaip ir gerai, tik tais pradėjau justi kažkur viduryje trasos dešinėje pusėje nugaros skausmą, o visą savaitę skaudėjo kairėje pusę ir ją prieš varžybą suteipavau, tai turbūt persidavė viskas į dešinę pusę, bet bandžiau per daug dėmesio nekreipti ir karts nuo karto tiesiog
atsistoti ant pedalų ir išsiriesti. Tai padėdavo šiek tiek numalšinti tą skausmą tam tikram laikui, bet va po tokių ruožų vėl ganėtinai užspausdavo. Kaip ir minėjau, Hiltus darbuojasi puikiai ant plento, praveda tikrai greičiau tuos ruožus įvykia ant plento su juo. Ar nebus tik tais plentininkas ir dabar dalyvauja gravel varžybas. Ir štai, Hiltus atitraukia mus iki grupelės tokios. Kaip supratau, čia yra antra grupė. Tai prisitraukiam pagaliau prie grupės, pavyksta. Ir šiek tiek dabar jau pailsėsim čia. Tie asfalto ruožai tai buvo tiesiog atgaiva ištyčio varžybose. Na, bet atgaiva sielai ir kūnui ilgai netrunka ir vėl grįžtame į žvirkeliukus. Čia matome kelis MTB atstovus, taip pat buvo Gravelono varžybose MTB grupė. Vienas iš jų Romas Nasevičius, MTB Tauragė, puikiai darbavosi į kalniukus. Čia biškai pakliūnam vėl į smėlį, bet viskas tvarkoje. Vištyčio trasa tikrai buvo palanki MTB dviračiams, jiems čia gerai sekėsi ir parodė tikrai neblogus laikus. Tai tie kalnai MTB dviračiam tikrai gerai suėjo ir šiaip stiprus MTBistai važiuoja tokias ilgas distancijas. Čia nutiko taip, kad vaikai išėjo į lauką, tikriausiai net ne organizatorių vaikai, o šiaip miestelio vaikai rodė į dešinę nusukti. Tai vos nenusukam į dešinę, bet navigacija rodė tiesiai, sakau, važiuojam tik tiesiai ir neklausom, čia neteisingai rodo. Antroje pusėje trasos jau darėsi ganėtinai sunku, jau ir nebe tiek jėgų, nebe tiek vatų. Buvau pamiršęs iš šias varžybas įsidėti maisto, tai gėliukų, bet gavau pagalbos. Paulius iš Veikiai paskolino man 2 gėliukus ir vieną davė komandos draugas Egidijus Kavaliauskas. Tai turėjau 3 gėliukus ir kuprinėje šiek tiek saldaus gėrimo. Užteko šiaip visko, tai gerai, kad turėjau dar gėliuką su kofeinu. Tai šiuose, man atrodo, kilometruose jį ir panaudojau, nes jau jutosi, kad trūksta šiek tiek energijos. Bet labai nepasisekė, kad pradėjau jausti vidinės šlaunų dalis, kaip bando sutraukti mėšlungis. Šio jausmo net nesu niekada jautęs, nėra tos vietos niekada traukė. Tai toks šiek tiek jau nerimas prasidėjo, kad gali sutraukti, bet pilnai nesutraukdavo. Tai nežinau, ar gali būti tiesa, kad kofeininis gėliukas ištraukia vandenį. Parašykite komentaruose, kas gal žinote apie tai kažkiek informacijos, nes kofeino ganėtinai nemažai buvo, 200 mg liktais viename gėliuke. Na ir tas jausmas labai buvo įdomus, kadangi jutau, kad gali sutraukti abi kojas, abiejų kojų šlaunų vidinės dalis. Tai tikrai jausmas nekoks, kai nori sutraukti abi kojas, o ne vieną. Bet kol kas dar nesutraukė ir važiuoju gan dar efektyviai, bet kažkas jau po biškį pradeda jausti. Na ir matėte vėl asfalto ruožas, bandėme čia pasidarbuoti šiek tiek sukdami ratu, visi po biškį pasikeisdami, kad pagreitėti. Ir grįžtame vėl į žvyrą. Matote, Romas kaip sportuoja į kalnus, 70 kilometrą galima sakyti. Stipriai važiavo. Va, ir viena bala per visą trasą buvo jinai. Buvo ir tokių provižų gan gilių išdžiuvusių, tai reikėdavo pataikyti teisingai, jas pravažiuoti. Šiuose kilometruose pradėjo byrėti grupė. Vis atsisukdavau, vis daugiau dalyvių nebelikdavo grupėje, atsilikdavo ar atsiskirdavo jau, nežinau kas, gal irgi turėjo tokių problemų kaip aš, traukė kojas. Tai čia išeinu į priekį ir bandau pravesti dar daugiau, kad atkristų iš tos grupės, bet jaučiu, kaip man tos kojos tik atsistojus ant dviračio ir iš karto bando jas sutraukti. Tai
labai stengiuosi atsargiai ir kaip matote, vatai labai stipriai krito žemyn. Vėl matome tos išdžiūvusios provėžos gilios, tai kadangi tas kojas pradėjau justi, galvoju, reikia šiek tiek nusiraminti, bandyti laikytis grupės. Tai čia liko, priešais matome MTB1 ir dar kokie 1, 2, 3 graveliai. Ir dar gal keli už manęs ir čia man stipriai pradėjo sutraukinėti kojas abi. Na, vada vienas buvo grupėje. Na ir negana to, kad kojas traukia, tai dar ir šuo užpuolė. Traukit šunim, tai varžybas vyksta. Tačiau galvojau, kad aš nukrisiu prie to šuns ir to šuo mane suės tiesiog. Tai sunkiausias turbūt varžybų momentas, visi tie 83 km nebuvo tokie sunkus kaip tie 2 paskutiniai kilometrai. Iškritau iš tos grupės, bet tikrai noriu užbaigti varžybas ir finišuoti. Tai pavyko tokioj stadijai finišuoti, likau 7 savo grupėje ir 22 overall 85 km distancijoje. Kaip kartais gali būti, kad sekasi visas varžybas, visai gerai važiuojasi, bet paskutiniai 2 kilometrai, tai tiesiog košmaras. Tikrai, skausmas tikrai, pirmą kartą tokį skausmą jaučiu ir tikrai gan didelis skausmas, kai abiejų kojų šlaunų vidinė dalis užtraukta yra tiesiog stipriai traukia ir žiaurus skausmas atsistoji, pradeda kitus raumenis traukti. Na ir dar keli dalyviai čia mane apsilenkė, 500 metrų reikia pavažiuoti ir bus tai baigta. Tai toks buvo Vištytis, tikrai smagios varžybos, sakyčiau gal smagiausia trasa jau Lietuvoje. Pirmą kartą ir tikrai su gerais įspūdžiais išvažiavau iš Vištyčio. Tai ačiū Jums, kad žiūrite ir iki kitų kartų. Nuimk mane nuo dviračio. Komentarą. Norėčiau atsistoti, bet negaliu. Nežinau, kada galėsiu atsistoti, kad čia iki vakaro galėsiu. Dviračių bendruomenė. Magnė kokia injekcija, leiskite. Reiks lašalinę statyti. Čia tų dviračių, tai šiuose varžybose kokie 5-6 gal yra, tai tikrai. Pagaliau ant kojų stoviu. Nugarą tik labai skauda, nieką nebetraukdama. Bandyti reikės pareiti, čia 3 km nuo finišo. Jaučiu sunkiausias varžybos buvo šio sezono jau. Sunkesnių nebebus.